yra vaizdas. Tai va, čia buvo toks pas mane projektas. Vienas iš tų ilgamečių. Šitą projektą pradėjau 2013-ais. Va, ir baigiau va, visai neseniai per visą šitą karantiną. Tai va, o projektas buvo toks. Pamačiau internete tokių vat švieslenčių. Čia nepagalvokit, kad iš troleibuso nukosė, tačiau aš iš tikrųjų nusipirkau iš kiniečių. Va, tai nusipirkau tokių švieslenčių. Ir norėjau pasidaryti laikrodį. Bet laikrodį norėjau ten tokį pasidaryti mandresnį, kad jisai ten priklausomai nuo to, kiek apšvietimo kambarį yra, tai jis ten arba tamsiau, arba šviesiau. Nu, žodžiu, kad naktį užmetus akį nepaktum ir kad dieną, kai saulė šviečia, irgi matytųsi valandas. Va, ir dar norėjau tokio dalyko, kad rodytų, kiek laiko liko iki žadintuvo. Nu, kad nereiktų užmetus akį skaičiuot dar, nes paskui prabundi matematiką bedarydamas ir... Kur dingo garsas? Nesigirdi manęs? Girdisi. Girdisi. Bet gal retsikai sutrukčiai. Nu gerai. Bet kai nėra, kalbėjo irgi taip trukčiai, biškai nežinau. Nu, išsivaizduokim, kad gerai bus. Jeigu ką, tai sakykit, jeigu neina suprast, ką aš neku. Tai va, buvo tokios švieslentės jos va čianais. Viena švieslentė tokia, ten jos keturios buvo ir jungiasi ten jos į eilę ir rodo vaizdą. Tai čia vat dar fotkė matosi iš tų laikų, kai Makerspace'as buvo garaže. Tada, aišku, tenais pasiėmęs tą panelę, ten visaip žaidžiau, kaip ten ją priverst kažką rodyt. Rodyt priverčiau. Ir paskui galvojau, nu tai kaip čia reik pasidaryt, galvojau, gal pasidarysiu su Arduino. Tais laikais neseniai buvau atradęs Arduino, tai galvojau, bus gerai, Arduino tinka viskam. Kadangi projektas šitą valandas rodo, tai reikia RTC įsidėti. Įsidėjau ten RTC, įsidėjau Arduino, pakodinau keletą dienų, ten gavosi laikrodis. Ir tada jis pas mane ten va toks ant laidukų sujungtas šalia monitoriaus stovėjo ir pastebėjau, kad jisai labai atsilieka po keletą minučių per dieną. Tai va, tada supratau, kad mano projektas su Arduino neveiks ir tada bėgo metai. Va, ir tada po daug metų, 18-ais, vėl paėmiau šitą projektą ir galvoju, nu, dabar jau radau ESP. ESP ten daug visko gali, turi internetą, iš interneto galima pasiimti valandas, bus viskas žiauriai gerai, galvoju, nu, reik daryt. Tai va, tai pasipaišiau schemutę. Mūtė va tokia, nieko čia daug nėra, yra ESP, yra programavimui reikalingos knopkės ir detalės, čia jungtimi prisijungia prie matricos, įtampos reguliatorius ir keturi LDR-ai. Čia tokie rezistoriai, kurie reaguoja į šviesą ir keičia savo varžą. Nes, nu, projektui reikia žinoti, kada pasidaro tamsu.
Tada nusipaišiau PCB. Ten išsėsdinau viską. Sulitavau. Ir čia litavimas dar vyksta. Čia vat, ESP įsidės. Čia yra įtampos reguliatorius. Nes matrica veikia ant 5 voltų, o ESP veikia ant 3,3 volto. Tai čia reguliatorius, kuris daro 3,3 iš 5. Va, ir, nu jo, čia su bulve fotografuota, bet čia nais jau sulituotos visos detalės ir užmauta ant matricos galo. Ir, žinoma, neveikia dalykai. Tai vat, kai projektavau, netaip pagalvojau, kad knopkės ne tuos kontaktus sujungia. Tai suprojektavau knopkę ne tą pusę ir jinai nedarė savo darbo. Tai vat, čia nais matosi vat, šita vielutė lakuota, kuri yra bugfixas šitas, kad viskas veiktų, nes nu, dėl vieno šito reikalo nesinorėjo iš naujo PCB daryti ir iš naujo perlituoti ten viską, nors ir nedaug tų komponentų. Va, tada, kadangi jau viską dariau ant ESP, tai iš pradžių galvojau, nu, reikia gal daryti su, kaip sakyt, standartiniam bibliotekom ir standartiniu SDK, kas su ESP ateina. Tada biškį pabandžiau ir supratau, kad labai daug dalykų reikia pasirašyti pačiam. Labai tokių komunikacijų ten, pavyzdžiui, su NTP serveriu, komunikacijas ir panašiai, reik daryti pačiam. O tie dalykai, nu, vis tiek jau yra padaryti, tai. Tada man patiko tuo metu Lua visai. Tai galvoju, nu, reik daryti su Lua. Bandžiau, va, daryti su Lua. Tai gavosi, kad tenais nelabai, kaip sakyt, nelabai efektyviai ten viskas vyksta. Visi daug ciklų reikia, kad išpieštum visus pikselius ir baigėsi ramas greit ir netelpa programa. Ir tada dar buvau pradėjęs žiūrėti MicroPythoną, bet man atrodo, aš ten daug ir nepažiūrėjau į MicroPythoną. Ir paskui gavosi, kad galvoju, nu, reikia imti ir pabaigti šiandien tą projektą, gana čia atidėlioti. Galvoju, nu, darysiu viską, kad kuo mažiau kodo keisti reikėtų. Davai, darysiu ant Arduino. Nu, su Arduino bibliotekom. Tai va, kad ir kaip aš taip nenorėjau ten visko keisti to kodo, bet galiausiai gavosi, kad vis tiek visą kodą beveik perrašiau ir net fontus perrašiau irgi. Kad nors ir su tom pačiom Arduino bibliotekom viskas padaryta. Bet galiausiai feature'us padariau, valandas rodo, šviesumas kaitaliojasi. Va, čia nais egzemplas, kaip kabojo kambarį. Šitaip va gal aiškiau matosi, čia tiesiog popieriaus lapas ant priekio uždėtas, tai labai išryškėja ir mažiau liejasi akyse naktį. Tai didelis skaičius rodo, kiek dabar yra valandų. Apačioj minus 15, 01, tai reiškia liko 15 valandų ir 1 minutė iki žadintuvo. Ir čia kairiai tas kampe vienetas, tai šitas rodo, koks šviesumas ledų dabar yra. Tai čia tipo tamsiausias beveik, nes kambaryje nebuvo labai šviesų tuo metu. Ir čia fotkiai beveik nesimato, bet apačioj kyšo į visas puses nukreipti LDR-ai, kurie ten stebi šviesumą ir pagal tą šviesumą ledus paryškina arba
pritemdo. Tai turbūt ir viskas. Yra schema Easy EDA. Čia linkas matosi, galima susirasti ir pasižiūrėti, jeigu įdomu. Yra kodas GitHub'e. Kodas ten toks, kad veiktų. Niekas ten neišbaigta per daug, bet minimalus produktas jau kabo ir naudojamas yra. Tai va. O tam pradžioj mačiau, tų LED matricos buvo daugiau, ten 3 ar 4 gabaliukai. Nebandei ten jungti ar kažko daryti? Jo, tai aš jas iš viso 4 turėjau. Mano laikrodžiui primečiau, kad turėtų užtekti vienos. Dabar galvoju, kad gal reikėtų ir antrą pasijungti, nes tie mažesni skaičiai iš toliau ir be akinių biški sunkiau matosi. O šiaip tai laikui bėgant per tuos visus metus, tai 2 iš tų matricų buvo panaudotos pingpongo projektui. Rodė taškus playerių. Tai man liko viena ir kur dar viena dingo, nežinau, iš tikrųjų. Gal dar kas nors kokių klausimų? Vat kokio dažnio atnaujinimo informacija tuose matricuose? Nes vat su kamera gal filmuojasi, galvosi, kad kažkaip tai segmentais matosi taip. Atnaujinimas labai priklauso nuo to, kaip tu darai, nes valdymas, kaip sakyt, tu valdydamas tą matricą gali, sakykime, sakyti tenais, kad pieštų visą liniją arba dar kaip nors. Tada daugiau, nu, tada greičiau nutinka. Bet jeigu tu, sakykime, turi paveiksliuką ir imi po vieną pikselį ir dedi į matricą ir po kiekvieno pikselio sakai, kad rodytų, tada užtrunka ilgai tas procesas ir gaunasi ten gal koks vienas FPS'as. Bet jeigu, kaip sakyt, jeigu ne kiekvieną pikselį pieši, o atsimeni, sakykim, koks buvo praeitas kadras ir pasižiūri, koks bus sekantis, ir tik tai užgesini tuos pikselius, kurių nereikia, ir uždegi tuos pikselius, kurie nauji atsirado, tai tada pakankamai greitai gaunasi. Nu, va čia tik taip, kaip nufilmuoja, tai matosi ten toksai, kaip bėganti eilutė, o taip plika akim tai atrodo normaliai, va, kai tu alergius. Plika akim ten jokių mirksėjimų nesimato, ir aš šitą, kai programinau, tai aš iš esmės pasidariau funkciją, kuri nupiešė pikselį ir paskui tiesiog po vieną pikselį piešiau. Nes tokiu būdu yra daug paprasčiau, nu, nereikia galvot, kas buvo prieš tai, kas ten bus toliau, ir tiesiog visus, kurių nereikia užgesinė, ir visus, kurių reikia uždegi, po vieną savo prabėgi per su ciklu. Kadangi mano laikrodis refreshinasi iš esmės kartą į minutę pasikeičia vaizdas jame, tai ten problemų nėra. Bet kai dariau vat, šitą užrašą, ir kai jis ten buvo bėgantį eilutę, tai tada jau šitą buvau padaręs, kad užgesintų ir uždegtų tik tai tuos, kuriuos reikia, nes jeigu būčiau piešęs visus pikselius, tai ten tas užrašas tiesiog mirksėtų. Aišku. Čia biški nuo temos, bet neseniai mačiau čia kažkur skelbimą buvo įmetę kažkokį ryškį, gal atsajimo ekraną, nu ar dar kažką, tai 60 su vienetų matricų, ten kažkas 8-80 dydžio tokiais gabalais pardavinėja.
Taip, ten kokį televizoriuką galėtum pasidaryti, neblogą ant sienos. Būtų sunku programuoti ir rezoliucija netrodo labai didelė, kai pikseliai tokie dideli. Nu jo, ten aš galvoju dabar šiam ant šiam gal atrodo ta viena plokštė, sakė, ten turi šitų OLED. Šitie moduliukai yra 16 ant 24. Ir tai jis ten jau sprindžio dydžio. Nu. Tai, nu čia 5 mm ledai jame yra. Jau tokiu, jeigu norint pasidaryti kažką tai vaizdo žiūrėjimui, tai nu, reikia labai didelės sienos, kad kažkokia rezoliucija gautųsi. O tai realiai, jeigu tarkim link kažkokio vaizdo, tai turbūt ten jau iki SMD modulių nueina. Bet ta prasme, kuo mažesnis, kad spalva vientisesnė išeito, ne, ta prasme, vaizdai. Tai žiūrint, ko siekia ir ko, kaip sakyti. Nu, ten tarkim, kaip blogas būna ir panašiai, to nesakau, kad ten, žinai, jau filmą žiūrėt. Nu, ten jeigu kokia švieslentė tenais ir jeigu, sakykim, ten judančių dalykų nėra, tai paprasčiau biškim, galima ant priekio, sakykim, dėtvą filtrą, kaip matėsi. Aš čia net labai primityviai. Nu, su popieriaus lapu, sakė, ne, jo, ten buvo. Su popieriumi. Be popieriaus, matai, tokio kontrasto nėra. Nu, vieni šviečia, kiti nešviečia, bet nu, toks susiliejimas biški yra, net nėra aiškaus kontrasto, o su popierium jau kontrastas yra aiškiai atsiskiria. Ir jeigu tą popierių dar biški patrauktum į priekį arba padarytum, kaip sakyt, biški storesnį, tai ir išnyktų tie tarpai tarp ledų daugiau mažiau ir gautųsi tokia difuzija ir gautųsi vientisas kaip ir blokas. Ne. Va. Nu gerai. O tai kokia buvo idėja pradinė, kam reikėjo daryti, kokią problemą čia sprendėjai? Neišgirdau gal. Pati pradinė idėja, tai kad radau internete pigiai šitų matricų. Va. O tada jau, žinai, kai turi plaktuką, tai ieškai vinies. O šiaip tai dėl ko laikrodžio man reikia, tai aš mėgstu, nu, mėgstu kartais naktį užmestą, kiek man dar miegot liko. Ir jeigu man reikia pasižiūrėti į telefoną, tada aš prabundu. Nes spiegia telefonas į akis ir tada stovi akise ekranas dar pusę minutės. Va, tai mano toks, va, tokia va problema ir sprendžiu, kad galėčiau tiesiog užmest, pramerkti vieną akį miegodamas ir žinot, kiek valandų ir toliau miegot. Ir matematikos nedaryt mintyse. Nu, matai, kaip gerai. Bet šiaip tavo telefonas pasenęs, nes normalus dabartiniai, tai jie pakeičia ekrano spalvą po kažkurios valandos į gelsvą. Ir tai temdo labai gerai ekraną, kad neišdegintų akių, jeigu naktį, žinai, ekraną uždegsi. Nu, pas mane, žinok, telefonas net ant pačio tamsiausio režimo pakankamai naktį ryškiai šviečia. Tai va, tai va. Mano tai visai dar nieko. Ir turi net jisai tą funkciją tenais, kad tipo, gali šviesti toksai vaizdas, kaip kad tu pasidarei ant ekrano tiesiog. Nu, matai, šitą projektą aš 2013 pradėjau, tai va šitoj fotkai kaip tik matosi mano išmanusis telefonas tuo metu, koks buvo. Nu jo, 13 metais dar nebuvo tokių technologijų telefone, tai legit tada. Jo.